Labas vakaras, kviečiu žiūrėti į NIT televizijos naujienų tarnybos parengtas žinias. Dėl brangių vaistų pasipiktinusius gyventojus valstybinė ligonių kasa ragina nebūti abejingais. Vilniuje daugėja nelegalių vežėjų. Lietuviškų daržovių, pasirodžiusių prekyboje kainos ir vėl privers aiktelėti. Darbo ieškančių reikalavimai darbdaviams, nuo darbo specifikos iki lankstaus grafiko. Kino pavasaryje rekordinis 8 valandų videofilmas. Dėl kilančių vaistų kainų pasipiktinusiems gyventojams valstybinė ligonių kasa turi atkirtį. Institucija tvirtina, jog brangius vaistus pirkėjai pasirenka patys. Nors esą alternatyvūs preparatai sutaupytų beveik 30 milijonų eurų. Tačiau pacientus vienijančios organizacijos mano, jog ne visada pigiausia yra geriausia, o raginimus išleisti mažiau vadina nelogiškais. Valstybinė ligonių kasa pradėjo skaičiuoti ne savo gyventojų pinigus. Valdininkai susirūpino, kodėl pacientai permoka už kompensuojamus vaistus. Institucijos duomenimis pernai įsigydami preparatus iš viso šalies gyventojai primokėjo daugiau nei 50 milijonų eurų. Tai sudaro penktadalį pardavimo kainos. Valdininkų manimu ši suma galėtų susitraukti per pus. Mums yra labai svarbu, kaip elgiasi gamintojai, kaip deklaruoja kainas. Ir ar jie yra suinteresuoti, kad jų vaistas pigtų. O to galim pasiekti, jeigu mažiau kainuojantis vaistas bus renkamas dažniau ir patys gamintojai bus irgi spaudžiami mažinti kainas, tuo pačiu taupydami ne tik mūsų piliečių ir gyventojų, bet ir mūsų privalomas sveikatos draudimo fondo lėšas. Tačiau receptus išrašančių gydytojų institucijos nekaltina. Esą recepte nurodoma tik veiklioji medžiaga, todėl konkretų preparatą pacientas turėtų išsirinkti pats. Tvirtinama, jog kiekviena vaistinė turi pasiūlyti visus alternatyvius variantus, o jos darbuotojai privalo informuoti klientą, jog išleisti galima ir mažiau. Specialistų manimu, lietuviai be reikalo išlaidauja dėl visuomenėje egzistuojančių mitų. Pigūs vaistai gaminami Indijoje, tik tai blogos kokybės fabrikuose, kad pigių vaistų kokybė blogesnė, kad ten mažai veikliosios medžiagos ir dėl to jie negydo. Tai visą tai norėčiau paneigti ir pasakyti, kad tiek pigiem, tiek brangiem vaistam yra taikomi tie patys kokybės reikalavimai. Gyventojai sustoja ginti pacientus vienijančios organizacijos. Jų įsitikinimu pigiausias preparatas nėra geriausias. Esą visiems šios ligonių kasos taupimo logikos negalima taikyti, nes kiekvienas atvejis individualus ir pacientas gali rinktis jam labiausiai tinkantį vaistą. Nevyriausybinės organizacijos mano, jog valdžios institucijos turėtų labiau kontroliuoti preparatus prieš jiems pasiekiant kompensuojamųjų sąrašus. Kol vaistas yra įtraukiamas į kompensavimą, dažnai yra neatsižvelgiama, kokia jo kaina, tik tai tada, kai jau pakliūna į sąrašą, tada imamasi įvairiausių priemonių. Lietuvos pacientų organizacijų atstovų taryba priduria, jog sveikatos apsaugos ministerija sprendimus priima pati ir nebendradarbiauja nei su vaistinėmis, nei su pacientais. Bloga vadyba iliustruoja geri ūsinio pavyzdžiai. Ekonomiškai stipriose šalyse yra vartojama daugiau pigesnių vaistų negu silpnose. Skandinavijos regione tokių preparatų vienas gyventojas suvartoja daugiau nei Lietuvoje. Vilniaus energija dairosi tarptautinio eksperto, tačiau ginčių komisijos posėdyje Vilniaus šilumos tinklai negalėjo sutikti su Vilniaus energijos siūloma pozicija dėl techninio eksperto pirkimo, nes ji netitiko viešųjų pirkimų įstatymo nuostatų. Be to, Vilniaus šilumos tinklai negali sutikti, kad šilumos ūkio nuomininkė 15 metų eksploatavusi ūkį parinktų ekspertą vertinsiantį to ūkio būklę. Vilniaus energijos pozicija viešojo erdvėje skleisti netikslią informaciją rodo, kad sostinės šilumos ūkio nuomininkas tikėtina ir neturi tikslo susitarti, ar kuo skubiau surasti miestui ir jo bendruomeniai geriausią sprendimą. Lietuvos prekybos tinklus pasiekė pirmosios šviežios daržovės. Nors verslas spėja, kad šiemet didelių kainų pokyčių nebus, lietuviškos gėrybės, kaip visada, bus brangesnės už importinės. Tačiau gyventojų kainų skirtumai neveikia. Konservatyvūs lietuviai ir toliau lieka ištikimesni vietiniai produkcijai. Nors vietinės daržovės brangesnės, dėl mažesnio chemikalų kiekio žmonės jas laiko sveikesnėmis. Nors žiemą Lietuvos apleisti dar nespėjo, šalies prekybininkai giriasi, jog lentynose daugėja šviežių daržovių. Kaip ir kasmet, verslas greitų metu užvers gyventojus naujo derliaus gėrybėmis. Prekybos tinklai iš karto skuba raminti gyventojus. Nepaisant vis augančio daržovių poreikio, kainos didės, tačiau nežymiai. Kasmet pavasarinės daržovės yra vis paklausesnės, nes žmonės
stengiasi sveikai gyventi, sveikai maitintis, po žiemos būna išsilgę vitaminų. Labai tikimės, kad tos kainos išliks stabilios ir tiek, kiek meto mes, pirkdami daržovės iš tų augintojų, kurios užauga, tai yra tiek iš mūsų ilgamečių partnerių italų, tiek iš vėlgi kitų šalių augintojų. Prekybos tinklo duomenimis pirmąsias savaitės dėl didelės paklausos laikinai keliais procentais brangs agurkai ir pavasarinės bulvės, o didžiausius kainų skirtumus galima išvysti tarp lietuviškos ir užsienietiškos produkcijos. Esą vietinės daržovės visada brangesnės, tačiau gyventojai išlieka joms ištikimi. Tuo ypač patenkinti šalies augintojai, kurie įsitikinę, jog lietuviai taip ne tik skatina vietinį verslą, bet ir renkasi sveikesnį maistą. Lietuviškos daržovės, nes lyginant su daržovėmis iš kitų šalių, jos visgi yra šviežesnės, jos čia išaugintas, daug matosi rekomendacijų, kurias teikia sveikos mitybos specialistai, kad reikia valgyti vietinės daržovės. Augintojams nepritarė valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba. Kasmet institucija vykdo daržovių kontrolę ir tikrina, ar gėrybėse nėra per daug pesticidų, sunkiųjų metalų ir kitų sveikatai pavojingų cheminių junginių. Rezultatai stulbinantys. Lietuvių ūkininkai naudoja tiek pat chemikalų, kiek ir kitose Europos valstybėse, o vengti reiktų tik daržovių iš trečiųjų pasaulio šalių. Vienas iš dažniausiai pavyzdžių, ką mes pastebėję esame, tai yra braškės, lietuviškos ir lenkiškos. Skiriasi gal tik tai pačio pesticido liekanos pavadinimas, bet irgi ne visada. Tai reiškia tiesiog panaudota kita augalų apsaugos priemonė, bet pesticidų likučių kiekiai, kurie aptinkami produkte tiek lenkiškose braškėse, tiek lietuviškose yra nustatomi. Maisto ir veterinarijos tarnyba priduria, jog daugiausia pažeidimų fiksuoja sezono pradžioje ir pabaigoje. Esą tada ūkininkai bando greičiau užauginti daržoves, todėl naudoja daugiau cheminių medžiagų. Mažiausiai pesticidų atliekant tyrimus aptinkama sezono viduryje. Darbo ieškantys lietuviai nemažiau išrankesni už darbdavius. Aiškėja, jog darbo rinkos naujokai ar tiesiog naujų veiklų besidairantys tautiečiai kelia reikalavimus ne tik darbo specifikai. Statistika rodo, jog vidutiniškai ketvirtadalis ieškančiųjų darbo tikisi didesnio atlyginimo, karjeros galimybių bei lanksčių darbo sąlygų. O darbdavių pagrindinis reikalavimas – kvalifikacija. Tačiau ieškodami profesionalų, jiems neišgali mokėti darbo krūvį atitinkančių atlyginimų. Ieškantieji darbo nemažiau išrankus nei darbą siūlantieji. Lietuvaičiai nebesirenka pirmos pasiūlytos pozicijos ir drąsiai kelia reikalavimus darbdaviui. Gyventojai įsitikinę, jog didžiąją dienos dalį praleidžiant darbo vietoje būtina gerai jaustis, mat nuo to priklausys ir asmeninio gyvenimo kokybė. Statistika rodo, jog darbdaviui keliami keli esminiai reikalavimai ir finansinis klausimas ne visada pats svarbiausias. Ne tik tai finansiniai dalykai, bet kad į tave būtų požiūris kaip į žmogų, kad būtų įmanoma susitarti, kad būtų lankstumas, ne vien tik minutė į minutę, kad būtų svarbu atlikti padaryti darbai, kad būtų motyvacija ir skatinimas. Faktas, kad ir pats žmogus turi tuo rūpintis, bet kad ir darbdaviui tai būtų svarbu. Socialinės garantijos pirmoje vietoje, po to atlyginimas, vat, kad viršytų daugiau negu kad minimumą, jau atėjus, kaip sakant, o šiaip darbo sąlygos be abejo. Tuo tarpu darbdaviai taip pat kelia savus iššūkius darbuotojams. Darbo biržos atstovai fiksuoja besikeičiančias tendencijas. Anksčiau ieškota žmonių gebančių dirbti ilgas valandas savo srities profesionalų. Šiuo metu kvalifikacija vis dar vardijama kaip prioritetas, tačiau atsižvelgiama ir kitas savybės, be kurių rasti darbo vietą tampa ypač sunku. Šiandieninis darbdavys ieško tikrai kvalifikuoto jo įmonės poreikius atitinkančio darbuotojo. Tai yra pirmasis ir vienas svarbiausių darbdavių reikalavimų. Kitas reikalavimas šiandienos darbdavio yra lojalumas įmonei, motivacija keistis, gebėjimas priimti sprendimą, gebėjimas savarankiškai dirbti. Darbuotojai ir darbdaviai vienas kitam kelia vis aukštesnius reikalavimus, tačiau visgi jie nėra iš piršto laužti. Pasak Pramonininkų konfederacijos viceprezidento, Lietuvos darbuotojų kvalifikacija bei išsilavinimo lygis šiuo metu yra ypač aukštas. Tačiau net radus susitarimą tarp abiejų pusių ambicingų tikslų iškyla finansinė problema. Mat specialistams neišgalima mokėti darbo krūvį atitinkančių atlyginimų. Kvalifikacija Lietuvoje yra pakankamai aukšta darbuotojų. Darbštus Lietuvoje esam ir tai yra labai gerai. Tik tai galbūt
pas darbdavius yra problema ta, kad mes negalim mokėti tokių atlyginimų, kaip, sakykime, senbuvėse Europos šalyse. Mes paprasčiausiai neįsilaikytum konkurenciniai kovoj. Kauno regiono darbo biržos duomenimis nedarbo rodiklis lyginant su kitais didžiaisiais šalies miestais ir šiemet išlieka teigiamas. Nedarbas visoje apskrityje siekia vos 8%, o tai yra vienas mažiausių rodiklių visoje šalyje. Vilniuje daugėja asmenų, kurie teikia vežimo paslaugas nelegaliai. Nelegaliai dirbantys vairuotojai paprastus automobilius žymi taksi ženklais, nors netitinka keliamų reikalavimų. Ekspertai tikina, jog vienas iš tokių vairuotojų daugėjimą lemiančių priežasčių neseniai atsiradusi Uber paslauga, kuris siūlo bet kam užsiimti pavežimo verslu. Manoma, kad neteisėtai veikiančios bendrovės jau dabar užima trečdalį rinkos. Lietuvos vežėjų profesinė sąjunga Solidarumas kreipėsi į premjerą Algirdą Butkevičių, prašydamas skubos tvarka aptarti taksi ir viešojo transporto vairuotojų darbo sąlygas. Toliau žinių laidoje dar keletas svarbių aktualijų keliais sakiniais. Vyriausioji tarnybinės etikos komisija apibendrino praėjusių metų tyrimų rezultatus. Paaiškėjo, jog į šalies ir savivaldybių politiką einantys žmonės jau nebeslepia savo privačių interesų. Skaičiuojama, jog 2015 metais privačius interesus deklaravo 100%. Tai yra visi savivaldos politikai. Dar viena džiuginanti tendencija – aktyvesnė etikos komisijų veikla. Tačiau vyriausioji tarnybinės etikos komisija su nerimu laukia artėjančių rinkimų, mat būtent tokiu laikotarpiu ženkliai išauga juos nepagrįstai besikreipiančių jų asmenų, kurie remdamiesi tik gandais inicijuoja patikrinimus. Lietuvos švietimo darbuotojų profesinė sąjunga nesutinka su kol kas pasiektų derybų rezultatu. Dalis mokytojų žado, jog gradus 12 milijonų eurų pedagogų atlyginimams kelti, jie laikinai sustabdytų paskelbtą streiką. Šiandien profesinė sąjunga kreipėsi į šalies prezidentę Dalią Grybauskaitę, prašydama akis į akį aptarti susiklosčiusią situaciją. Esą derybos su vyriausybe ir švietimo ir mokslo ministerija juda netinkama linkme. Pedagogų streikas tęsiasi nuo praėjusio pirmadienio. Pareigūnų ir karių sumažintų pensijų grąžinimo klausimas pakibo ant plauko. Per ekonominę krizę sumažintų dydžių vyriausybė nesutinka grąžinti. Pasak socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, valstybinės pensijos krizės metu buvo mažinamos visiems jų gavėjams, tarp jų ir mokslininkams bei teisėjams. Todėl tik siūlomų grupių asmenims grąžinus nesumokėtus pinigus būtų pažeistas lygiateisiškumo principas. O vien jau norint nesumokėtas pensijas grąžinti pareigūnams bei kariškiams, reikėtų rasti papildomus 29 milijonus eurų. Kino pavasaris šiemet žiūrovus džiugins emocijų puokštę. Organizatoriai žada ypač spalvingą įvairiausių žanrų filmų repertuarą, sudominsiantį net ir išrankiausius kinomanus. Pagrindiniu akcentu įvardyjami du filmai, truksiantys rekordiškai ilgą laiką. Net 8 valandas rodomas filmas Tūkstantis ir viena naktis ir beveik 6 valandų trukmės kino juosta Namai. Apie šias ir kitas naujoves paskutinėme reportaže. Didžiausia kino fiesta šiemet kupina naujovių. Kinomanus prie kino teatrų ekranų žada prikaustyti trumpametražiai filmai. Taip pat muzikinių klipų sensai, kurie kartu bus ir konkursinio pobūdžio renkant mėgstamiausius klipus. Šiemet festivalius siūlo du filmus vaikams – komedijas, dokumentiką, romantinius, siaubo filmus ir kitus. Programa Meistrai ir joje yra rodomi filmai tikrai žymių kino pasaulio režisierių, naujausi jų filmai. Taip pat yra programos dokumentika, festivalių favoritai, metų atradimai, kulinariniai filmai, filmai šeimai, tai ir dar begalė kitų programų. Vilniaus kino festivalis Kino pavasaris žiūrovams atvers iki šiol nematytas kino teatro kerteles. Bus galimybė ne tik mėgautis kokybiškais filmais, tačiau susipažinti su žymiausiais užsienio prodiuseriais bei išvysti filmo kūrimo užkulsius. Taip pat Lietuvos žiūrovams bus pristatytas visame pasaulyje neįtikėtina populiarumą pelnes, tačiau mūsų šaliai dar nepažįstamas naujas hibridinis kino žanras. Aš esu hibridas. Tai filmai, kuriuose susipainioja viskas, kas tik įmanoma kine, ir dokumentika, ir vaidybinis kinas, ir kai kur net animacija įvažiuoja, režisierius kartais turi išspręsti dilemą, kad jam gyvenimas padiktuoja scenarijų. Kaune kino pavasario filmai bus rodomi 2 kino teatruose. Nors šiemet filmų sumažėjo, atrenkant tik naujausius ir geriausius filmus, tačiau sensų kiekis išliko tas pats. Tai yra pats ryškiausias hibridinio kino pavyzdys. Labai daug įvairiausių istorijų šiam filmui tiktų, bet koks būdvardis, kokis tik norit. Ir nes jame yra pilna emocijų pačio plačiausio spektro.
Pasak programų sudarytojų, kinomanų antplūdžio laukiama rekordinėje kino juostoje, kuri tęsis visą darbo dieną, tai yra 8 valandas. Vilniaus kino festivalis Kino pavasaris startuos jau balandžio 1-ąją ir tęsis 2 savaites. Pirmą kartą kino fiestos istorijoje renginys vyks vienu metu net keliose miestuose – Vilniuje, Kaune, Panevėžyje, Šiauliuose ir Klaipėdoje. Ačiū, kad žiūrite į NIT televizijos žinias. Netrukus orai ir nauja rubrika Spaudos puslapiai, kurioje apžvelgiamas rytoj pasirodysiantis laikraštis Savaitraštis Kaunui. Apie svarbiausias temas pasakoja žurnalistas Dainoras Lukas. Sveiki. Pristatysiu svarbiausias rytojaus dienos Savaitraščio Kaunui temas. Taigi rytoj galite skaityti apie tai, jog nuo kovo mėnesio pabrango maršrutinių bilietų kainos. Vežėjai sako, kad kainų didinimas buvo neišvengiamas, nes iki šiol dirbo nuostolingai. Beje, įdomu, kaip sako patys vežėjai, kad kuro kainos sudaro tik 18% visų išlaidų. Taip pat skaitykite apie tai, jog savivaldybė išparduoda nereikalingą nekilnojimą į turtą. Galbūt norite įsigyti patalpas, kuriuose iki šiol veikia Vytauto Šustausko kovotojų už Lietuvos laisvę sąjungą. Taigi, šiuo metu tokios galimybės yra. Galbūt jūs iki šiol neišbandėte, kaip veikia taromatai. Perskaitykite mūsų reportažą, sužinosite, kaip veikia šita sistema ir sužinosite, kas tapo pirmieji taromato ekspertai. Bepiločiai orlaiviai, kurie vadinami dronais, jau naudojami netgi kontrabandai gabenti. Skaitykite apie tai, kaip yra bandoma apriboti dronus valdytojų savivalę ir sužinosite, kas yra jiems draudžiama ir ko negalima daryti. Mūsų žurnalistai išsiaiškino, kad prestižinėje Kauno vietoje, dešiniajame Neries krante priešais Santakos parką, sklypas galėjo būti privatizuotas neteisėtai. Pasidomėjimas šio sklypo pirkimo istorija ir joje yra labai daug mislių. Kaunas atsisveikino su ryšių istorijos muziejumi, kuris veikia mūsų mieste daugiau kaip 20-mečius. Paskutinėmis šio muziejaus darbo dienomis darbuotojos sunkiai tramdė ašaros. Gaila, bet iki šiol nežinoma, kur bus perkelta šio unikalaus muziejaus ekspozicija. Susipažinsite su principingiausiu Kauno policininku, kuris iki šiol jau 7 kartus pranešė apie bandymus jį papirkti. Taip pat sužinosite, kokias sumas dažniausiai siūlo nedrausmingi vairuotojai. Taip pat noriu pristatyti šio numerio mūsų viršelio herojų. Tai yra operos solistas Liudas Mikalauskas, kuris sako, televizijos projektas Kadagys tiesiog privalėjo atsirasti Kaune, nes būtent šiame mieste yra labiausiai puoselėjimos lietuviškumo tradicijos. Taigi skaitykite interviu su juo. Kitų metų vasario 16-ųjų bus išskirtinė Kaunui. Skaitykite interviu su režisieriumi Donatu Ulvido, kurio filmas apie 1972 įvykius Kaune, pavadintas Emilija iš Laisvės alėjos, pasirodys kino ekranuose būtent kitų metų vasario 16-ąją dieną. Rytoj savaitraštėje taip pat rasite daugybę straipsnių apie interjerą, grožį, madą, užsienyje gyvenančius kauniečius. Taip pat sužinosite, ar galima valgyti gėles, jeigu taip, kokios gėlės yra skaniausios. Primenu, kad mūsų savaitraštį galite įsigyti kiekvieną ketvirtadienį įprastose spaudos platinimo vietose. Smagaus skaitymo! Ketvirtadienį Lietuvos padangę toliau gaubs storas debesų sluoksnis. Naktį termometrų stulpeliai rodys apie nulį, bus mažai vėjuota. Įdienojus didžiuosiuose šalies miestuose oras šils iki 3-4 laipsnių. Pajūrio zonoje bus dar šilčiau, apie +7.